Labas vakaras, eteryje reporteris ir pirmiausia trumpai, ką matysite. Naujas skandalas Seime. Tvarkietis Vytautas Kamblevičius važinėja farmacininkų mašina ir už tai sumokėjo 14 tūkstančių mokesčių mokėtojų pinigų. Kėdainiai nenusikrato smurtautojų etiketės. Į darželį atvestas, kaip įtariamas, sumuštas 5-metis. O kaip jis išsigavo? 13 metų vaikinui teko slėptis nuo girto motinos draugo. Prekybos centruose užvirs kainų karas. Maxima žada 1000 populiariausių prekių pasiūlyti pigiau nei Rimi, Norfa, iki ar Lidlas. Tailande atostogaujančio Seimo tvarkiečio Vytauto Kamblevičiaus nekantriai laukia grįžtant partijos vadovybė. Jam teks pasiaiškinti, kodėl nedeklaravo automobilio nuomos iš vaistais prekiaujančios bendrovės. Už automobilio nuomą iš biudžeto parlamentaras farmacininkams yra atsikėjęs daugiau kaip 14 tūkstančių eurų. Išsamiau reporteris Arturas Paknys. Aš Vytautas Kamblevičius. Seimo narys tvarkietis Vytautas Kamblevičius jau antrą kadenciją nuomojasi automobilį Hyundai, tačiau ne iš kurios nors lizingo bendrovės, kaip dauguma kitų parlamentarų, o iš vaistais prekiaujančios įmonės Norameda. Tai rodo Seimo kanceliarijos pateikti oficialūs dokumentai. Kodėl farmacininkams už automobilį jau yra sumokėjęs 14 tūkstančių mokesčių mokėtojų eurų, dabar Tailande atostogaujantis Kamblevičius nepaaiškino. Jo telefonas išjungtas. Šiuo metu su vartotoju nėra galimybės susisiekti. Atsakymo nepateikė ir automobilį Seimo nariui nuomojančios bendrovės vadovas. Jis taip pat atostogauja. O jūs su Seimo nariu Vytautu Kamblevičium kas nors sieja? Žinokit, aš tikrai dabar išvykęs ir negalėčiau nieko kalbėti. Tęsti pokalbį su atostogaujančiu verslininku uždraudė jo žmona. Jūs skambinate per atostogas. Suprantate? Taip, bet ar jis gali atsakyti dėl Seimo nario automobilio nuomos? Kodėl jo įmonė nuomoja automobilį Seimo nariui? Žinokit, aš su jo įmonė nieko bendro neturiu ir aš jums nieko sakyti negaliu. Mano vyras jau yra išėjęs pro duris, aš rengiuosi toliau išėjti taip pat pro duris ir jūs tiesiog mums gaišinate tos kokų laiką. Su kalbomis nepasirodė vaistais prekiaujančios bendrovės darbuotoja, kad įmonė, kurioje dirba, kažkam nuomoja automobilį, jai ir pačiai buvo staigmena. Automobilį sunuomoti galima ar ne? Iš mūsų? Taip. Žinokit, negaliu pasakyti, tikrai nežinau, tokios informacijos neturiu. Ai, automobilių nuomos jūs nevykdot ar kaip? Ne, mes nevykdom, principe, mes kitą veiklą užsiminėjom. O tai kokią veiklą vykdot? Mes farmacijos įmonė esam. Kamblevičiui grįžus iš atostogų Tailande, paaiškinimų žada reikalauti tiek tvarkiečių vadovas, tiek Seimo antikorupcijos komisija. Kada kilo Seime tam tikras skandalas, aš frakcijos narių perklausiau, ar neturite nuomojimo automobilių iš savo šeimos narių, ar neturite įsigiję automobilių arba nuomojate iš savo įmonių, tai visa frakcijos bent jau nariai, tiek tame tarp ir Vytas, ir Algis, ir Kestutis, ir kitas Kestas, patikino, kad vieni turi lizingą, kiti turi veiklos nuomą iš autos centrų. Vytas pasakė, kad lygiai taip pat yra nuoma, berods, man atrodo, turi. Ar ne nuoma, nuoma, man atrodo, Vytas turi. Tai man tai yra labai didelė naujiena toje vietoje. Klausimas, ar tai įmonė... Tai aš tikrai neklausiu, ar iš įmonės ar ne. Klausimas, ar tai įmonė užsiema šitą automobilių nuomą. Tai jeigu neužsiema, tai aišku nėra, tai labai gerai. Ūkio subjektą reikia vertinti iš verslo logikos pozicijų. Ar šitas sandoris jam įprastas, ar šituo verslu jisai verčiasi ir ar šitas sandoris jam logiškas, ekonomiškai logiškas ir pagrįstas. Tai jeigu jisai nepagrįstas, tai šitam ūkio subjektui klausimų turėtų užduoti mokesčio administratorius. O jeigu jisai apsimestinis, tai tada turbūt mes kalbėtumėm apie savotišką papirkimų mechanizmą. Kad Seimo narys turi nedeklaruotų sandorių su milijoninė apyvartą skaičiuojančią farmacijos bendrovę, stebina ir sveikatos apsaugos ministrą. Aš manau, kad iš jokių bendrovių, kurių tiesioginė veikla nėra susijusi su automobiliu, sakykime, nuoma, na, matyt, neturėtų būti, nes tai vėlgi visuomeniai, žurnalistam ir visiems kelia skaidrumo, aiškumo klausimų. Aš suprantu, kad kai ką matyti yra patogiau, gal ir nuolaidos kažkokios yra gaunamos. Ir tai turėtų būti deklaruojama ir manau, kad ateityje visiems turėtų galioti vienodas standartas.
Automobilių nuomos istorijos pastaruoju metu klampina ne vienas Seimūną. Kai kuriais jų pradėjo domėtis net prokurorai. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Du nauji smurto prieš vaikus atvejai Kėdainiuose. Į darželį atvestas, kaip įtariama, patėvio sumuštas 5 metų berniukas. O tame pačiame mieste neįgalus 13-metis išgyveno siaubo naktį. Vaikinas sprukdamas nuo kumščiais mojuojančio motinos sugyventino prieglobščio prašėsi pas kaimynus. Policija pradėjo tyrimą, bet abi moterys savo draugus gina. 5-metis šįryt nežaidė su bendramžiais darželyje, kurį lanko 2 metus. Vaikas apžiūrimas ekspertų, kad 5-metis sumuštas įtarimų kilo darželio auklėtojai. Mamos į ugdymo įstaigą atvestas vaikas buvo neramus, graudinosi. Matėsi užgautas veidukas, kairė žando pusė. Lik nubrozinta, lik suduota. Pirmiausia, tai mama pasakė, kad užsigavo namuose, žaisdamas su sesute, auklėtoje iš ryto, kada atvedė. Auklėtoje pakalbinusi jį, paklausė, tai jis paminėjo žodį tėtis. Na, vat, ir mes tada labai kažkaip sunerimam. Ką tėtis padarė, ką jis sakė? Jis nesakė ką, jis pasakė tėtis. Kas čia tau taip, va, tėtis? Tėčiu berniukas vadina motinos sugyventinį, su kuriuo moteris augina dar vieną bendrą vaiką. Darželio vadovai apie galimą smurtą pranešė vaiko teisėms ir pareigūnams. Pradėtas tyrimas dėl galimo mažamečio sumušimo. Kol vyksta tyrimas, motina su vaikais laikinai apgyvendinta ligoninėje. Mes esame sudarę su ligoninės sutartį, kada reikia užtikrinti vaikų saugumą, jeigu reikia galimai užtikrinti. Vaikai yra vežami į ligoninę, kol bus išspręstas tolimesnis jų klausimas apgyvendinimu. Ligoninėje su vaikais apgyvendinta jauna mama ašarodama tvirtina, kad sugyventinis jos sūnaus neskriaudė. Šeima iki šiol vaiko teisų specialistams nebuvo žinoma. Kol vyksta tyrimas, motinai pasiūlyta apsigyventi motinos ir vaiko laikinojo apgyvendinimo centre Kėdainiuose. Tačiau moteris kol kas neapsisprendė. Į valdišką, tačiau saugų prieglobstį neskuba ir nuo smurtaujančio sugyventinio kenčianti neįgalaus 13-mečio motina. Berniukas naktį nuo kumščiais mojuojančio motinos sugyventinio prieglobščio prašėsi pas kaimynus. Pas mamą tie išgėrė sugyventinis ir vaikas išsigando ir todėl pabėgo iš namų. Ir jisai buvo apsinakvindinęs pas kaimyną, kuris priėmė jį pernakvoti. Šiuo metu šeštokas apgyvendintas mokyklos, kurią lanko bendrabutyje. Kalbėjo socialiniai darbuotojai, kalbėjo psichologai, auklėtoja. Vaikas yra sukrėstas, nervingas, aišku. Šiandien jam yra saugu čia, mūsų mokykloje, mūsų bendrabutyje, kur jis yra prižiūrimas specialistų. 13-mečio šeima socialinės rizikos, mama nevengia stikliuko ir ginasi su smurtaujančiu draugu negyvenanti, šis esą tik užeina. Mes siūlėme mamai apsigyventi motinos ir vaiko laikino apgyvenimo centre Kėdainiuose. Mama šiai dienai nėra apsisprendusi, jinai sakėm, kad reikia kuo skubiau, nes vaikas turi gyventi su mama. Rytoj jinai turi pasakyti, ar sutinka apsigyventi laikino apgyvendinimo vaikams ir mamoms centre Kėdainiuose. Jei motina nesutiks bent laikinai persikraustyti į saugų prieglobstį, bus sprendžiamas tolimesnis vaiko likimas. Reporterė Kristina Ragauskinė, Kėdainiai. Lietuvoje viešintis Jungtinių valstijų senatorius Richardas Durbinas pareiškė, kad Amerikos kariai Baltijos šalyse turi būti dislokuoti nuolat. Su prezidente Dalia Grybauskaite susitikęs Durbinas sako, jog Amerika turi padaryti viską, kad padėtų Baltijos šalims apsiginti. Po Krymo aneksijos Jungtinės valstijos į Lietuvą, Latviją, Estiją ir Lenkiją siunčia po kuopą karių. Buvo dislokuotos ir specialiosios pajėgos, bet Durbinas sako, kad to negana. Jis norėtų matyti nuolatinį Amerikos karinį kontingentą Baltijos šalyse. Su prezidente aptartas ir Lietuvos prašymas labiau prisidėti prie oro gynybos. Dabar mūsų kariuomenė turi tik artimojo nuotolio prieš lėktuvinių sistemų ir yra apsisprendusi pirkti vidutinio nuotolio raketų. Svarstoma, kad ateityje galėtų būti dislokuota ilgojo nuotolio gynybos sistemų Patriot, kurios gali numušti orlaivius ir balistinės raketas. Durbinas sako, remiantis Lietuvos siekį gauti daugiau garantijų dėl oro gynybos.
Premjeras Saulius Skvernelis priėmė Jungtinės karalystės ministrą atsakingą už šalies pasitraukimą iš Europos Sąjungos. Per susitikimą Skvernelis akcentavo pagrindinį mūsų šalies interesą – apsaugoti Jungtinėje karalystėje esančius lietuvius. Mūsų šalis siekia, kad emigravę tautiečiai turėtų tokias pat teisės į mokslą, darbą bei socialinę paramą, kaip ir dabar. Svečias pabrėžė, kad klausimas dėl Lietuvos piliečių statuso bus vienas pirmųjų. Tiek Lietuva, tiek Jungtinė karalystė tikina, kad svarbu išlaikyti ir dabar esamą bendradarbiavimą saugumo srityje. Po Brexito jis keistis neturėtų. Esminis dalykas šitame etape tikrai mums rūpi mūsų piliečiai ir jų interesų apsauga, kad nebūtų diskriminacijos iš rytų ir vakarų atvykę. Čia esminis dalykas. Kaip procesas vyks, tikrai nebus lengvas, matosi, ir neturėtų būti lengvas, bet optimizmo yra pakankamai daug dėl pačio proceso, nes daug kas yra harmonizuota, skirtingai galbūt nuo įvairiausių sutarčių tarp Europos, sakykime, ir Kanados, kur reikia teisinės bazės derinti. Tai šiandien viskas tai yra veikiantis ir atsiskyrus pagrindiniai pamatiniai dalykai jie turėtų išlikti tokie patys, kokie yra. Bet matysim, kaip jūs. Jokių mes pažadų nenorėčiau kalbėti ir diskutuoti. We want to see a generous arrangement. Mes norėtume matyti dosnų susitarimą, kalbant apie imigrantų teisę likti ir jų traktavimą, lygiai taip pat, kaip norėjome matyti dosnų susitarimą dėl Britų piliečių Europos Sąjungoje. Norime šį klausimą išspręsti kuo greičiau, kad žmonės būtų ramus dėl savo ateities. Finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos akiratį atsidūrė su Ramūno Karbauskio pavaduotoju Seimo nariu Viktoru Rinkevičiumi siejama įmonė. Anot FNTT, ši bendrovė buvo sudariusi sutartį su nacionalinė mokėjimo agentūra ir gaudavo duomenis apie paramą gaunančias įmonės. Kaip specialusis liudytojas apklaustas nacionalinės mokėjimo agentūros vadovas ir keli jos darbuotojai. FNTT duomenimis per agentūrą mėginta pasisavinti apie 4 milijonus eurų paramos. Nacionalinės mokėjimo agentūros vadovas Erikas Bėrontas braukė prakaitą. Finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba atlieka tyrimą dėl galimo pinigų pasisavinimo per jo vadovaujamą agentūrą. Pats Bėrontas apklaustas kaip specialusis liudytojas. Tai reiškia, kad yra duomenų apie galimą nusikaltimą, bet nepakanka įrodymų įtarimams pareikšti. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba atlieka kiteisminį tyrimą, kurio metu yra vertinami nacionalinės mokėjimo agentūros administruojami projektai. Tyrimo metu yra vertinimi projektai, kurių metu įtarima, kad buvo pasisavinta 4 milijonai eurų Europos Sąjungos ir valstybės biudžeto lėšų. Tyrimo metu šiuo metu yra pareikšti įtarimai 9 asmenims ir 12 asmenų yra apklausti specialiaisiais liudytojais. Apklaustas taip, buvau nuvykęs į finansinių tyrimų nusikaltimų tarnybą už praėjusią savaitę, daviau parodymus ir kaip įprasta toje byloje, įprasta teisėsaugoje, atsakiau visus rūpimus klausimus. Aš kaip įstaigos vadovas, pirmiausia, manau, kad tai yra smerktini tokie atvejai ir todėl pilnai esu pasirengęs bendradarbiauti. Anot FNTT, 4 milijonų pasisavinimo byloje minimos 68 įmonės. Tarnybos akiratyje ir biržų žemtiekimas. Šios įmonės akcijų turi Seimo narys Ramūno Karbauskio pavaduotojas Viktoras Rinkevičius. Techniką perdavinėjančiam biržų žemtiekimui nacionalinė mokėjimo agentūra siūsdavo duomenis apie europinę paramą gaunančias įmonės. Sutartį dėl duomenų teikimo su agentūra anksčiau pasirašė tuometis žemtiekimo vadovas Rinkevičius. Sutartis yra vertinamas, bet žinokit, aš kaip įstaigos vadovas dabar negalėčiau komentuoti, bet tikrai galiu pakengti iki teisminį tyrimą eigai. Dabar biržų žemtiekimui vadovauja buvęs nacionalinės mokėjimo agentūros vadovas Saulius Silickas. Jis išplatino viešą laišką, kad bendrovė pareigūnų akiratį atsidūrusioms įmonėms pardavė įrangos, tačiau jo įmoniai jokie įtarimai nepateikti. Dar pernai bendrovėje buvo atlikta krata. Aš esu smulkusis akcininkas, mano ten 8% yra akcijų, tai buvo pernai pavasarį kažkada buvo, tai tiesiog buvo sutartis ir sąskaitos, kiek aš žinau, paimtos ir tyrimam ir viskas. Nacionalinės mokėjimo agentūros vadovas tvirtina, kad tokios sutartys įprasta praktika ir jų esama apie 40.
Esą jos reikalingos patiems ūkininkams, įrodinėjantiems, kad turės pinigų sumokėti už techniką ar kitus ūkio pirkinius. Paprastai traktorius ar žemės ūkio techniką ar trašas perka žmonės, na, vasarą, pavasarį, sakykime, kad nuimti derlių. Tai jeigu žmogus kreipiasi į tai, į žemės ūkio technikos, sakykime, pardavėją, davė sutikimą, kad mes galėtume teikti apie informaciją, tai agentūra ir pasako, ar rudenį planuojama išmokėti jiems išmokos ar ne. Žemės ūkio ministras pažymą iš FNTT apie tyrimą nacionalinėje mokėjimo agentūroje gavo dar praėjusią savaitę, tačiau jos vadovo neskuba atleisti. Tikrai nėra pagrindas kažkokiu mum ar tarnybinio patikrinimo imtis ir šiandien mes sutarėm su Teisės departamento direktorium, kad kreipsimės į prokuratūrą, kad gauti leidimą prieiti prie tų duomenų, kurios turi specialiųjų tyrimų tarnybą. Karbauskio pavaduotojas Rinkevičius kol kas specialiųjų tarnybų neapklaustas. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius. Arvi įmonių grupės įkūrėjas marijampolietis Vidmantas Kučinskas patvirtino, kad bendrovių Arvi Kalakutai ir Lietuvos cukrus akcijos perleistos Kipre registruotoms bendrovėms. Tai sutapo su Rusijos banko pateiktų 20 milijonų eurų ieškinių už negražintą paskolą. Bet Vidmantas Kučinskas neigia tai bandantis slėpti turtą. Nesažiningais veiksmais jis kaltina Rusijos banką. Rusijos bankas Alfa Bank Arvi teismą padavė dėl paskolos negražinimo. Paskola buvo imta Karaliaučiaus srityje Černiachovske veikiančiai Arvi trašų gamyklai. Rusijos banko advokatas teigia, kad Arvi skola šiuo metu siekia 20 milijonų eurų. Bankas laiką bendarbiavo ir bankas ir toliau bendarbiavo ir bankas siekia bendarbiauti ir spręsti taikiai šitą problemą, bet kol kas iš priešingos pusės nesulaukime jokių realių veiksmų, jokių žingsnių, kad išspręsti. Arvi įmonių įkūrėjas Vidmantas Kučinskas teigia, kad Rusijos bankas ataką prieš lietuvišką verslą pradėjo, kai buvo nuspręsta pereiti į kitą banką. Verslininkas mini mažesnė nei Rusijos bankas skola – 12 milijonų. Šiuo metu fabrikas yra areštuotas. Kučinskas sako, kad rusai gali bandyti perimti verslą. Gali. Kad Alfa bankas perims Arvi NPK? Nepasiseks gal. Aš galvoju, kad mes vienaip ar kitaip. Tai įmonė yra verta tikrai daugiau negu jų kreditinis reikalavimas, dvigubai daugiau kaip minimum, dvigubai daugiau negu jų kreditinis reikalavimas. Ir šiandien dieną irgi yra norinčių tą kreditorinį reikalavimą išpirkti, mane daug kur kviečia, prašo į daug susitikimų, taip toliau, bet dėja, aš einu teisiniu keliu, tai turi būti, jeigu bus bet koks susitarimas pasirašytas, tai bus jau prie teismo atstovo. Didžiausios grupės bendrovės Arvi Kalakutai ir Lietuvos cukrus Arvi nebepriklauso, perleistos Kipre registruotoms bendrovėms. Kučinskas ramina, tai įmonės veiklos nesutrikdys. Šiose įmonėse dirba daugiau kaip pusė tūkstančio žmonių. Neatsakomybės išvengimas, kaip tik vystymosi galimybės yra didesnės. Ir šiandien žinom, kad visos įmonės pas mus vystosi ir plečiasi ir Lietuvoj, ir už Lietuvos ribų. Atsakomybė tik didėja. Daug akcijų Vidmantas Kučinskas perleido sūnui, Justui Kučinskui. Arvi įmonių grupės įkūrėjas svarsto dėl konflikto su Rusijos banku atsisakyti Rusijos garbės konsulo Lietuvoje pareigų. Reporterė Geda Kumžinė, Marijampolė. Lietuvos futbolo rinktinė artimiausias pasaulio čempionato atrankos rungtynes greičiausiai žais Kaune. Žinoma, jeigu rengti varžybas, griuvančiame stadione leis UEFA. Šį ir kitos naujienos antroje reporterio dalyje. Prekybos centruose užvirs kainų karas. Maxima žada 1000 populiariausių prekių pasiūlyti pigiau nei Rimi, Norfa, iki ar Lidlas. Australijoje ant prekybos centro nukrito lėktuvas. Žuvo pilotas ir 4 turistai iš Jungtinių valstijų. Rusija oficialiai pripažino neegzistuojančių Donecko ir Luhansko liaudies respublikų pasus. Ukraina tai vadina dar vienu Vladimiro Putino agresijos įrodymu.